Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai. Citadelė, Karaliaus Mindaugo taurės turnyras. Tęsiasi jūsų dėmesio, LRT LT portalas susiklostė ir tada paliko itin slogų įspūdį. Koks Gecevičiaus perdavimas Keitui Bensonui. Išėjo atkovoti kamuoliai. 19 balų vidutiniškai renka jis. O čia Vailiai. Pozicijoje aukštas gynėjas. Galintis pataikyti... Labiau galintis pataikyti iš catch and shoot stiliumi mėgsta Nojus Mineikis. O čia Jogėla. Atrodė nebloga pozicija užsiėmęs, bet tik taip... Jogėla. 4 sekundės sunkus Jogėlos metimas, kuris virsta perdavimu. Dar vienas šansas svečiams. Mineikis prieš Romančenko. Keli klaidinantis judesiai ir kiauresnis už kiaurą. Vienas Romančenko. Pažiūrė. Meta drąsiai iš toli ir pataiko. Vaitui. Koks dėjimas iš viršaus. Taip pat iš niekur neatsirado. Gecevičius iš trijų taškų zonos. Taiklus jo metimas. Geca mini. Gecas čia. Alstonas, koridorius jam į baudos aikštelę ir dabar jau. Nebuvo pirmoje šių komandų tarpusavio akistatoje ir labai trūko. O čia Dovydas Romančenko. Pirmoje buvo sausas. O čia pat ir atsakymas. Gecevičius kabina kamuolį Česne Alstonui, šis deda jį iš viršaus. Atsitraukęs nuo jo Alstonas, nemeta iš toli Vaitkus. Ima kamuolį Vailiai ir štai čia yra kaina, kai... Krepšininkų prieš kelis metus. O, Jogėla! Kitui Bensonui į užpakalį atlieka. Vaitkus, Gailius, per Paliukieną. Yra, tai yra per Matulį, bet esmės tai nekeičia. Matulis. Hamiltonas, 3 taškai ir atsakymas tuo pačiu. Puikus perdavimas ir koncentruodamiesi į Vaitą. Tik apie skirtumą galvoja komandos, Vaitkus meta. Ei, Hamiltonas sako, ką sugalvoja vaikinė. Yra tos dvi komandos, kurios žengs toliau. Girdžiūnas nepataiko ir to rungtynės pasibaigia. 95-86.